Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto, Būdų link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Specializuota GPS navigacijų ir kompiuterinės technikos parduotuvė Šiauliuose kiekvienam užsukančiam turi ką pasiūlyti. Profesionalios navigacijos sunkvežimių vairuotojams, GPS plotų matavimui su pilnavertė kelių navigacija, navigacijos lengviesiems automobiliams, motociklams, keturračiams, dviračiams, turizmui, pėstiesiems ir žvejams. Visi gps.lt konsultuoja pasirenkant tinkamą navigatorių, o sugedus ir suremontuoja. Naujausi žemėlapiai, stacionarių radarų kamerų duomenys, lietuviškos instrukcijos. Ateik, išsirink, o mes dar ir nuolaidas pritaikysime. Gero kelio ir geros nuotaikos su visi gps.lt. Sveiki gyvi, eteryje žalieji namai. Už manęs dabar plyti, na, sakykime, tuščias laukas. Tačiau po 100 metų čia bus didžiulis mo medynas. Ši laida skirta mo medžiui. Mes esame Šiaulių miškų urėdijos Kurtuvėnų girininkijos 82 kvartale, paprastosios pušies genetiniame draustinyje. Šiame draustinyje be paprastųjų pušų ir paprastųjų eglių medyno sudėtyje yra ir Lietuvoje neįtin paplitusio medžio, tai europinio maumedžio. Medis, prie kurio mes stojame, jo amžius yra apie 115 metų, skersmuo apie 70 cm, kaip matote, medis yra pakankamai įspūdingas. Kaip jau minėjote, Lietuvos Respublikos teritorijoje šitas europinis maumedis nėra savaiminė rūšis, bet kaip rodo moksliniai tyrimai, vis tik tais praeityje šitie medžiai augo ir Lietuvoje. O tai iš kur dabar mes žinom, kad jie augo? Mokslininkai kažką surado? Taip, kadangi maumedžio žiedadulkės yra ypatingos tuo, kad jos neturi oro pūslelių, tai ko pasiekoja, žiedadulkės skrenda labai netoli. Tai tyrinėdami įvairius dirbožemio sluoksnius, mokslininkai būtent ten ir randa iš gilios praeities būtent šitų europinių maumedžių žiedadulkių. O ta praeitis, kokio senumo gali būti prieš kiek čia tūkstantmečių skaičiuojant, ar mažiau, ar daugiau, prieš kiek laiko galėjo augti Lietuvoje? Tai be abejo, tai galėjo būti ir tūkstantis ir daugiau metų atgal. O kodėl neliko? Bent jau tiek, kiek turėtų būti. Nu, matyt, kad vis tik tais klimato kaita sąlygojo šito maumedžio pasitraukimą iš Lietuvos teritorijos. Bet jis yra rytų Europoje sutinkamas, tai mūsų kaimynė Lenkijoje, Vokietijoje yra sutinkamas šitas maumedis. Lygiai taip pat Čekijoje, Slovakijoje auga gan gerai. Ir kuo yra ypatinga šitas medis, kad perkeltas į Lietuvos Respublikos teritoriją, jis netgi savo augimu pralenkė tėvinėje, tarkim, Lenkijoje augančius maumedžius. Ir Lietuvoje, kaip rodo istoriniai šaltiniai, jis buvo pradėtas veisti daugiau mažiau prieš kokį 150 metų. Ir daugelyje Lietuvos parkų, tame tarpe ir čia, šiaurės vakarų Lietuvoje, yra šitas medis sutinkamas labai dažnai. Medis, prie kurio mes stojame, galime, kaip jau minėjau, apie jo diametras apie 70 cm yra ir įdomumo dėliai galima pasakyti, kad šitas plotas, mes stojame dabar pušies jaunolyne, tai buvo Ervino uragano pažeistas ir teko šitą genetinio draustinio sklypą iškirsti plynuoju sanitariniu kirtimu. Nustatant iškertamą tūrį, pats atkreipiau dėmesį į tai, kad paprastųjų pušų vidutinis stiebo tūris buvo 1,61 berods kubinio metro, o maumedžių, kadangi jie irgi neatlaikė šito uraganinio vėjo, vidutinis stiebo tūris buvo visų kubinio metro didesnis. Tai rodo, kad visi jų amžius vienodas, tai vis tik tais, kad pagal šitokį stiebo tūri ir pagal jų išvaizdą, kaip matome, kad tai Lietuvos sąlygomis yra labai perspektyvus medis. Tai gal tada mes galim truputį ir apie pačią medieną pašnekyti, apie patį medį. Jis
kur tinkamas naudoti baldų gamybą? Maumedžio mediena yra labai sunki, jos lyginamasis svoris yra virš vieneto, kadangi mediena yra pakankamai sakinga. Ji atspari įvairiems puviniams, gali būti naudojamas lauko baldų gamybai, gali būti kai kuriems stalių dirbiniams naudojamas, na ir lygiai taip pat sėkmingai gali būti panaudotas hidrotechniniams įrenginiams statyti. Na, o ateityje, kadangi mes šiek tiek bandome ir veisti nedideliom apimtim šituos maumedžius, kai ateis jų kirtimo amžius, tai jau gausim lūkti ir gerokai, kiek tai virš 100 metų, nu, matyt, kad vis tik tais tuo laiku jų mediena turės tikrai vienokį ir kitokį pritaikymą. Tai tokių, štai tokių didelių ir jau nemažą metelių skaičiuojančių medžių Lietuvoje yra daug ar nedaug? Alytaus krašte yra kiek tai įveista medinėlių. Visumoje tai maumedžio kaip genties želdinių Respublikoje gal yra apie kokį 1000 hektarų, gal truputėlį daugiau. Nu, lyginant su visais kitais medynais, tai jų iš tiesų nėra daug. Tai galima sakyti, kad Lietuvoje maumedis atsiranda iš naujo ir Lietuvos miškininkai bando Lietuvos miškuose įveisti naują, sąlyginai naują rūšį, kurie jau anksčiau buvo, bet išnyko. Ir aš kaip suprantu, mūsų klimato atšilimas irgi turi tam įtakos, kad mes štai vėl norim matyti maumedį savo miškuose. Remiantis jau ne vien tik mokslininkų, bet ir savo asmeniniais pastebėjimais, iš tikrųjų klimato kaita vyksta ir matyti šitie klimato kaitos pokyčiai kaip tik tais ir sudaro palankias sąlygas šitai medžio rūšiai Lietuvoje augti. Šito maumedžio, kaip ir kitų maumedžio rūšių, žievė yra pakankamai stora. Nu, tai be abejo jį apsaugo nuo žievė, tai žiauberis, pirmasis sluoksnis, tai yra vaidina grinai apsauginį vaidmenį. Nu, ir šito, liaudiškai kalbant, žievė, tai iš tikrųjų apsaugo medį nuo neigiamų klimato poveikių. Tai būtų ir nuo temperatūrų sviravimo galų gale, tiek neigiamų, tiek teigiamų. Na ir galų gale nuo kenkėjų bei grybinių ligų, kiek tai saugo. Tai tokia sura, kad ne visi kenkėjai prasigraužia pradėjo? Nu, šiaip jau kenkėjai, kiekviena rūšis yra prisitaikiusi prie atitinkamų sąlygų ir gali veikti, bet kai šito žievės storis keletas centimetrų, tai iš tikrųjų sudaro tam tikras kliūtis. Taip sakant, geriau pasiškoti lengviau prieinamų grobių. Ugniai nėra šiek tiek atsparus? Turintis storą žiauberį, kaip ir paprastoji pušis, lygiai taip pat ir maumedis, jie be abejo žemutiniams gaisrams yra žymiai atsparesni, nei kad medžio rūšis turinčios ploną žiauberį. Tai konkrečiai kalbėkime apie eglę. Tai šitos rūšis, tiek maumedis, tiek pušis žemutiniams gaisrams iš tikrųjų yra pakankamai, ypatingai brandos amžiuje, pakankamai atsparios. Toks perspektyvus medis atsiranda Lietuvoje pušims, eglėms, vietos liks ir iš viso mūsų klimatas, aš kaip suprantu, tampa ne visai palankus, ypač eglėms. Mokslininkų teigimu, paprastai eglėj nepalankus augimo periodas turėtų prasidėti maždaug kažkur tai už 100 metų, o tiek miškininkų politika yra tokia, kad vis tik tais mes, kol klimato sąlygos leis, prioritetą teiksime vietiniams medžių rūšims. Ir tarkim, mūsų urėdijos sąlygomis, ir to labiau, kad reikalingos ir specifinės augavietės šitam maumedžiui, tai mes prioritetą irgi teikime vietiniams medžių rūšims, o maumedžius želdome labai nedidelę apimtim. Kadangi vienas dalykas, tai neturime Respublikoje šito europinio maumedžio sėklinės bazės, mes įsigijame sėklas iš Lenkijos Respublikos miškininkų. Na ir antras dalykas, vis tik tai yra pakankamai sudėtinga išauginti šitą medį, kadangi tai ir žvėris labai mėgsta jį. Na ir bet kurio atveju vietinės rūšis vis tik tais yra labiau prisitaikiusios. Taip kad vietinėms medžių rūšims išnykti, kad pavojaus tokio nėra. Ir kaip rodo praktika, ir šiuo atveju mes medyno sudėtyje europinių maumedžių buvo, o savaiminės kilmės, taip vadinamų savaiminukų, yra labai nedaug. Maumedžių gentis yra paplitusi Šiaurės Amerikoje, Europoje ir Azijoje, tuose trijose žemynuose, tai šiauriniame
pusrutulyje. Ir mokslininkai galutinai nesutarė, kiek gentyje yra medžių rūšių. Laikoma, kad apytikstė yra apie 20 rūšių. Kadangi jie yra pakankamai gan panašus šitie maumedžiai, atskiros rūšis ir jas identifikuoti yra labai sudėtinga. Ir to labiau, kad jie kaiminystėje augdami su kitomis rūšimis sudaro hibridus, kuriuos identifikuoti yra labai sunku. Visumoje buvusio Žemės ūkio universiteto docento Navasaičio išleistoje dendrologijoje yra aprašyta, kad pasaulyje yra apie 20 rūšių, nors kai kurie mokslininkai laikosi tos nuomonės, kad gali būti net iki 40. O tai maumedis hibridus sudaro su iš vis kitais medžiais ar tarp savai skirtingų maumedžių rūšių hibridai? Hibridai susidaro tarp skirtingų maumedžių rūšių. Nu, tarkim, maumedis ir beržas niekaip ten neišės jiems kartu nieko. Ne, tikrai toks pavojas negresi. Nu, hibridų be abejo gali gautis daug, bet kaip jau minėjau, žiedadulkės toli neplinta ir ten, kur mes pasodinam atskirus klipelius šito maumedžio, tai kad jis susikryžmintų su kitomis rūšimis, tokio pavojaus nėra. Maumedžiai, kaip teigia literatūros šaltiniai, gali išgyventi 300-400 ar net ir daugiau metų. Ir Lietuvos Respublikoje yra europinio maumedžio želdiniai, kurie 100 su trupučiu metų amžiuje turi hektarę subrandina medienos net 700 kubinių metrų ir daugiau. Tai vietinės medžių rūšys mūsų sąlygomis šitokio tūrio daugeliu atveju neužaugina. Kiek aš žiūriu, tai taip ir dangų šoktelės įspūdingai pakankamai. Ar aukštai maumedžiai auga? Čia tas aukštas, ar dar čia jam, kaip trečdalis gyvenimo nugyventojas, dar kažkiek šoktels? Šiame sklype, kuriame mes stovime, vidutinis maumedžio aukštis yra 30 metrų, o šiaip, kaip teigiama dendrologijoje minėtame vadovėlyje, tai jo aukštis nuo 20 iki 40 metrų, bet pasiekia 50 metrų aukštį. Įspūdingas. Taip. Ir Lietuvos sąlygomis, jeigu tinkamoje augavietėje pasodinti jie gerai prižiūrimi, tai iš tikrųjų vietinės medžių rūšis savo augamų pralenkia. Kadangi mes esame paprastos pušies genetinėme draustinėje, o šito draustinio medinė sudėtyje buvo ir tuo pačiu ir tebėra europinio maumedžio tam tikrą priemaišą, tai plynai kirsdami mes surinkome nuo vėjo išverstų maumedžių kankorėžius ir siekdami išlaikyti to genetinio draustinio tą pačią rūšinę sudėti ateičiai, esame kaip tik tais iš tų surinktų kankorėžių išsiaižę sėklas, išauginę sodinukus ir šiek tiek maumedžio esame atskirom grupelėm pasodinę. Nu, kaip matote, tai buvo taikytos nuo žvėrių mechaninės apsaugos priemonės, tai individualios tvorelės, ir šitie maumedukai, kaip matot, pakankamai gerai auga. Tai čia metų kiek jiems maumedukams? Dabar jie yra 6 metų amžiaus, kaip matom, ir palyginus su paprastąja pušim, tokiam amžiuje labai stipriai lenkia. Bet kokiu atveju, kaip bežiūrėtumėm šitas medis, ypač žiūrint į medienos, taip, klausimą, tai iš vis yra labai perspektyvus. Na ir galų gale vis tik tais vasarą jie žiūrisi pakankamai originaliai, yra ganėtinai, sakyčiau, labai dekoratyvus. Nu, žiemą, galbūt, kadangi maumedis yra tokia medžio rūšis, kad žiemą spyglius numeta. Nu, žiemą galbūt ne tiek, bet vis tik tais tai paįvairina mūsų kraštovaizdį galų gale. Bet turbūt sodyboje tai maumedį gal nelabai patartina, ypač arčiau namo sodinti. Nes iš pradžių tikrai atrodo kaip kažkoks gražus dekoratyvinis medelis, bet jis kai mostels 50 metrų į viršų. Pavienių medžių augdamas jis šitokio aukščio tikrai nepasieks, bet tai vis tik tais yra didelis medis ir arti gyvenamųjų ar gabybinių pastatų jų sodinti nederėtų, kadangi vis tik tais jis augdamas sudarys tam tikras sąlygas, tai yra pradės ir patį pastatą stelbti, galų galė ir kitus ten esančius aplink želdynus. Reikia, norint jį auginti, reikia vis tik turėti pakankamai didelę erdvę. O šiaip, na, prie to paties galime grįžti, o kaip atsparus vėjui, nes štai šalia namo jisai gali ir užgriūtinti jo? Be abejo gali. Stiprus vėjai Respublikoje
kiek teigia sinoptikai ir patys jaučiam iš patirties, kartojas ir turi tendenciją dažnėti. Tai iš tikrųjų, bet kuris medis turi tam tikrą atsparumą, maumedis pagal savo atsparumą vėjavartai, tai yra praktiškai prilyginamas paprastai pušiai, kuri yra labai yra pakankamai atspari vėjavartai. Bet nepriklausomai nuo to, jeigu tai pakankamai didelio stiprumo vėjai, tai be abejo gali šitas medis net laikyti ir užgriūti, kad ir ant pastato, ar tarkim ant kokios tai stovinčios technikos ir sukelti tam tikras nelaimės. O koks medis yra pats atspariausias vėjai? Lietuvos sąlygomis vėjavartoms yra patys atspariausi ąžuolai, po to sektų juodalksniai, nors jie auga ir šlapiose augavietėse, bet yra tam tikra šaknų sistema ir jis ten pakankamai tvirtai yra. Tvirtai įsikibęs. Įsikibęs į gruntą. Po reklamos aš lauksiu jūsų vėl žaliuose namuose. Specializuota GPS navigacijų ir kompiuterinės technikos parduotuvė Šiauliuose kiekvienam užsukančiam turi ką pasiūlyti. Profesionalios navigacijos sunkvežimių vairuotojams, GPS plotų matavimui su pilna vertė kelių navigacija, navigacijos lengviesiems automobiliams, motociklams, keturačiams, dviračiams, turizmui, pėstiesiems ir žvejams. Visi GPS.lt konsultuoja pasirenkant tinkamą navigatorių, o sugedus ir suremontuoja. Naujausi žemėlapiai, stacionarių radarų kamerų duomenys, lietuviškos instrukcijos. Ateik, išsirink, o mes dar ir nuolaidas pritaikysime. Gero kelio ir geros nuotaikos su visi gps.lt. Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto. Būdų link. Bingas. Karaliaučiaus gatvė 4. Maumedžiai derėti pradeda pakankamai anksti, tai būtų kokiais 20-25 savo gyvenimo metais ir dera praktiškai daugiau mažiau kas met, nors gausus derliai kartuojasi panašiai kas kokie 5 metai. Jų kankorėžiai subręsta tais pačiais metais, ne taip kaip, tarkim, paprastosios pušies, kai sekančiais metais yra. Jų savybė yra tokia, kad jie, kaip matome, čia į medžių viršūnės pasižiūrėjo, kad jie laikosi labai stipriai ir nenukrenta, ne taip, kaip tarkim paprastosios eglės. Kaip ir visų spygliuočių sėklos, tai ir geniniai paukščiai minta, nu reikia manyti, kad ir kiti neatsisako. Kas sugeba tiek aukštai pakilti? Taip. Mes stovime europinio maumedžio bandomuose želdiniuose, kurie buvo įveisti šių metų pavasarį, padedant valstybiniai miškų tarnybai. Istorija. Gal mes iškart prie tų želdinių nam pažiūrėti, kaip tai atrodo. Želdinių istorija yra tokia, kad padedant valstybinės miškų tarnybos miško sėklų ir sodmenų kokybės skyriaus vedėjui Kęstučiui Česnavičiui iš savo kolegų lenkų miškininkų, tai būtų Bielsko miškų urėdija, buvo nupirktos europinio maumedžio sėklos ir iš tų sėklų, kaip matome, buvo išauginti europinio maumedžio sodinukai. Kilo mintis, kad reikėtų įveisti šito europinio maumedžio bandomuosius želdinius ir valstybinės miškų tarnybos, miško genetinių išteklių skyrius šitų želdinių įveisimą įtraukė į 2012 metų miško genetinių išteklių plėtros programą. Įveisti 2,2 hektaro europinio maumedžio bandomųjų želdinių. Tankis hektarė 2000 vienetų, kadangi europinis maumedis yra itin šviesinė rūšis ir šito pradinio tankumo pilnai pakanka. Toliau, kadangi želdavietė yra siauroka truputėlį, tai kad yra dar pasielgta šitaip, kad apie visą bandomųjų želdinių perimetrą yra pasodinta po porą eilių paprastojo skroblo medelių. Tai čia apsaugininkų vaidmenį. Taip, tai atliks buferinės zonos vaidmenį tarp esamų natūralių medynų ir europinio medžių bandomųjų želdinių. Kalbant apie paprastąjį skroblą, čia kaip tik tais juos sodinuką mes ir matome,
mūsų urėdija jis irgi nėra savaiminė rūšis, jeigu taip galima įsireikšti, kadangi nors arealo riba praeina per Lietuvą, bet mūsų urėdija nebepakliūva į jo arealą. Ja, tai yra natūralaus paplitimo plotą. O tai ar jokių kitų maumedžių neturite, kurie paskui gali čia imti ir kryžminti su jūsų bandomaisiais? Ne, kitų maumedžių rūšių aplink šitą plotą nėra. Tai specialiai ir išsirinkote tą vietą? Taip, išsirinkome vienas dalykas dėl to, kad kitų maumedžių rūšių aplink nėra. Ir antras dalykas, kad čia yra pakankamai tinkamos augavietės sąlygos, o kadangi tai yra bandomieji želiniai, tai be abejo vykdomi jų moksliniai stebėjimai ir esame netoli asfalto, privažiavimo sąlygos geros ir dėl patogumo, kad jie būtų bet kurio metų laiku reikalui esant lengvai pasiekiami. Na ir štai prakalbomės teisingai, neminėjom dar kokių reikia vietų, kad augtų maumedis, šlapių, smėlingų, durpingų, kokios žemės jam reikia. Europinis maumedis, kaip ir kiti maumedžiai, mėgsta vidutiniškai ir vidutiniškai derlingus ir derlingus dirvožemius. Tai gali būti priesmėliai arba lengvi priemoliai su priesmėliu. O ir šita teritorija būtent tokia ir yra. Ir drėgmės pertekliaus šitie maumedžiai nepakenčia, skursta ir galų gale, jeigu būtų drėgmės perteklius, šitie želiniai gali laikui bėgant žūti arba nepasiekti norimo rezultato. Tai yra neišaugti tokiais medžiais, kokie iš tikrųjų gali. O šita vieta būtent ir atitinka, šios vietos augavietės sąlygos būtent ir atitinka visus šitos kriterijus. Na ir vis dėlto koks buvo tas tikslas, kodėl šis eksperimentas, ar kaip šį jį pavadinti, prasidėjo? Šių želdinių įveisimo tikslas, tai vis tik tais būtų moksliniai tyrimai. Kaip šita medžių rūšis Lietuvos sąlygomis gali augti? Tai be abejo yra ilgalaikis tikslas, kadangi maumedis, kaip jau minėjau anksčiau, gali gyventi keletą šimtų metų. Tai praktiškai mes padarėme tokį darbą ir jį paliksime ateities kartoms. Tiek mokslininkams, miškininkams, tiek kolegoms gavybininkams. Kurį laiką tai ir patys dar stebėsite, kaip čia viskas vyksta? Nu, kiek jau sveikata leis. Kiek leis mūsų sveikata, be abejo. Tikrai, kad irgi prisidėsime aktyviai prie šitų želdinių priežiūros apsaugos. O saugoti reikia nuo kojos? Žeskanus, aš kiek supratau, kai kuriems mūsų kanopinėms. Visos svetimžemės rūšis be išimties yra mėgstamos žvėrių. O kalbant apie europinį maumedį, tai didžiausia pavojų kelia stirninai, kadangi jie valydamiesi ragus vasarą, būtent trina į šituos maumedukus. Tokiu būdu yra pažeidžiama žievė, praktiškai žievės medelis netenka, o kai netenka žievės, tai medelis nudžiūsta. Maitintis nebeturi. Taip, pagal patvirtintą šitų bandomųjų želdinių įveisimo projektą, čia dar vienas darbų etapas yra numatytas, tai būtent ištisinis šito ploto aptverimas vielos tinklo tvora. Tai čia artimiausia metu turbūt jau. Taip. Visos maumedžių rūšis pasižymi labai ankstyvą vegetaciją, tame tarpe ir europinis maumedis, todėl norint pasiekti kokį tai teigiamą rezultatą, kad šitie pasodinti medeliai prigytų, juos sodinti reikia pirmiausia. Nes priešingų atveju, kada jau, jeigu mes kiek tai suvėluosime, bus išsprogę pumpurai, medelių prigijimo sąlygos jau nebėra garantuotos. Tai mes čia pakankamai anksti, kai tik tais, nors pavasaris ir neskubėjo, kai tik tais galėjome įeiti į medelyną, išrauti šitos medelius ir kai tik tais jau pašalas išėjo, iš dirbožemio mes juos vienus iš pirmųjų ir sodinome. Graži talka buvo. Taip. Sodinant šio želdinius, iš tikrųjų dalyvavo valstybinės miškų tarnybos specialistų būrys apie 20 žmonių. Iš tikrųjų žmonės dirbo labai nuoširdžiai, nieko stebėtino, tai vis tik tais buvo visi specialistai atvažiavę. Už ką jiems nuoširdus ačiū, ne tik tais už patį darbą, bet ir už metodinę pagalbą. O tokių eksperimentinių laukų kiek dabar Lietuvoje yra?
Šiuo momentu, kiek jau yra, bijau sumeluoti, reikėtų valstybinės miškų tarnybos tinklalapyje pasižiūrėti, bet mūsų urėdijoje šitie želdiniai yra pirmieji. Šiaip tai mes turime bandomuosius želdinius, ne tik tais europinio maumedžio, turime paprastojo buko, karpuotojo beržo ir juodalksnio bandomuosius želdinius. Ir visa tai yra skirta mokslui, taip, tyrimams. Taip. Mokslui ir ateities miškui, kadangi vis tik tais galime nuspręsti, iš kurių rajonų tikslingiausia yra perkelti medžius į mūsų sąlygas ir kurie duos patį geriausią rezultatą. Tai yra didžiausia prieaugį, duos išaugins geriausias kokybės medieną. Gamtoje praleidžiu labai daug laiko. Čia dirbu, čia ilsiuosi. Na, o kadangi myliu gamtą, tai pasirūpinau, kad mano automobilyje būtų įmontuota dujų įranga. Taip pigiau ir ekologiškiau. Kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visa tai rasite tik išvažiavę iš miesto, Būdų link, Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Specializuota GPS navigacijų ir kompiuterinės technikos parduotuvė Šiauliuose kiekvienam užsukančiam turi ką pasiūlyti. Profesionalios navigacijos sunkvežimių vairuotojams, GPS plotų matavimui su pilna vertė kelių navigacija, navigacijos lengviesiems automobiliams, motociklams, keturačiams, dviračiams, turizmui, pėstiesiems ir žvejams. Visi gps.lt konsultuoja, pasirenkant tinkamą navigatorių, o sugedus ir suremontuoja. Naujausi žemėlapiai, stacionarių radarų kamerų duomenys, lietuviškos instrukcijos. Ateik, išsirink, o mes dar ir nuolaidas pritaikysime. Gero kelio ir geros nuotaikos su visi gps.lt. Va, tą patį ir širvučiu. Jo. Nu va, berniukas čia. Aišku, jie iškeliaus čia į tas pievas, į tos vandenis. Gamta saugusiu, bet ar gamtininkas būsiu, dar nežinau. Žmonės jų nemato dažnai, kadangi tai yra naktinis varliagyvis. Jisai naktį, jo visas jo egzistavimas. Plius dar yra toks, nu kaip čia pasakyti, kaip prietaras jų naikinimo. Ten užpilti degtinę, kaip vaistams, tarkim, juos užmušus. Ir dar būdavo senais laikais sakoma, kad rupūžės nučiulpė braškes. Tai yra gryna nesąmonė. Ir buvo viskas, ką aš jums norėjau parodyti šioje laidoje. Susitiksime kitose žaliose namuose.